Aš žodį pasakiau. Nukoviau žmogų. Pridėjau dar kažką vėliau, jis prisikėlė, bet jam bloga. Nes žodyje gale, ne žodžiai, ginklas. Mes nekovokim žodžiais, mums netinka. Geriau mes žodžiais pasakykim myliu. Ir džiaukime, šypsokimės, mylėkimės, kas garsiai, o kas tyliai. Iš pradžių buvo žodis. Žodis tapo sakiniu. Taip gimė žmonių kalba. Nuo to laiko žmonės pradėjo keistis informacija, pradėjo bendrauti ir bendradarbiauti. Koks mūsų laukia iššūkis 21 amžiui? Kas šiandien yra beveik neįmanoma? Mes galime sukurti lyderių visuomenę. Galime. Mes galime globalių mastų kovoti su pasaulio atšilimu arba atšalimu. Tikrai taip. Galų gale Lietuvoje iš kiekvieno dirbančio vieneto mes galime sukurti verslo vienetą. Bet kur mes esame bejėgiai? Mes niekada negalėsime nutildyti žmogui. Nes žmogui reikia žmogaus. Kaip kalbančiajam reikia klausytojo, taip klausytojui reikia kalbančiojo. Sveiki visi TEDx'o dalyviai, sveiki webseminaro žiūrovai. Aš esu viešo kalbėjimo treneris, specialistas Igoris Vasiliauskas. Ir šiandien aš su jumis pasidalinsiu savo įžvalgomis ir pristatysiu savo idėją, kuri pirminių variantų buvo pavadinimas nori išmok kalbėk stoti kampą, bet pasakiau savo, kad tai yra per daug drastiška, direktyvų ir pavojinga ir pertaisiau kitokį pavadinimą, perkeliau kalbėk žmogau. Kokia mano yra idėja? Šiandien mes kalbame kiek kitaip negu anksčiau. Šiandien mūsų kalba, mūsų žodžiai tampa simboliais. Instagramas, blogai, Twitteriai, LinkedInai, pas tolimesnius kaimynus VKontakte, mūsų antras sugyventinis Facebookas. Ir mes jau prarandame po truputėlį Dievo dovaną tą gyvą žodį. Ir tarsi žodis kalba tampa atgyvena. Bet prisiminkite, ekonomika evoliucionuoja, vystosi tam tikrais ciklais. Ir jeigu šiandien mes didžiąją dalim pradedam bendrauti simboliais, ateis laikas, kai mes sugrįšim į savo namus. Ateis laikas, kai mes vėl pradėsime kreipti dėmesį į tikrą gyvą žodį, į viešąją kalbą. Dažnai manęs klausia, ar galima išmokti kalbėti, ar tai yra duota nuo Dievo. Vienareikšmiškai, kiekvienas galite išmokti kalbėti. Viešai, čia scenoje, bet kurioje kitoje auditorijoje. Tai tikrai nėra sudėtinga. Bet klausimas, kodėl tuomet, kai mes ruošiamės gintis diplominius darbus, kai mes ruošiamės prezentuoti savo idėją, kai mes ruošiamės pristatyti projektą, kai mes ateiname ir aplikuojame save į darbo poziciją, mums dreba viskas, kas gali drebėti. Minčių sklaida neaiški, galvoje chaosas. Apskritai tuo metu klausiu, ar aš turiu tą galvą. Pasimetimas totalus. Ir tada atsiranda nesusipratimas ir tu pradedi galvoti, ar tikrai aš esu tas, kuris gali stovėti scenoje, kuris gali kalbėti su auditorija. Pasirodo taip. Vienintelis dalykas, ką reikia išmokti, kad viešai galėtumėt laisvai jaustis, pirmiausia, reikia išmokti mylėti save. Mylėti taip save, kad aš pasakyčiau, kad čia stovėdamas aš tikrai rasiu bent vieną žmogų, kuriam aš esu įdomus. Čia stovėdamas aš tikrai rasiu žodį, kuris pasieks bent vieno klausytojo protą, sąmonę ir širdį. Ir kai tik tai aš pradedu suprasti, kad aš savi myliu, su savimi nereikia kovoti. Kaip ir nereikia veltis į karus su žodžiais. Šiandien jūs galite nesutikti, galite diskutuoti su manim, bet šiandien mes matome gana pavojingas tendencijas. Mes matome, kad
rašytinė kalba ryškiai dominuoja kovoje su sakytinė kalba. Šiandien mes pamirštame literatūrinę kalbą, šiandien mes puikiai rašome tais pačiais simboliais, piešinukais, nuotraukomis, šiandien mes, na, pereiname į virtualų kalbos pasaulį. Todėl rašydamas ir kalbėdamas su jumis apie tai, kad kalbu versus rašau, aš matau, kad šiandien mes tikrai visuomenę pralošėme tikrajame žodyje. Ir dabar eikime nuosekliai žingsnis po žingsnio. Reiškia, jeigu aš esu nepatenkintas savim, jeigu man yra blogai, jeigu aš pergyvenu, jeigu aš bijau, jeigu atsistoju senu, krentu į komą, aš suprantu, kurių vėlių man reikia kankinti save kitą kartą. Bet aš atsistoju, aš pasakau, aš susimaunu, aš prisikeliu, aš užsiciklinu, darau, darau ir darau. Ir kažkada tai jūs pramuš, kažkada jūs pasakysite savo, aš labai gerai jaučiuosi scenoje. Aš labai gerai valdau kalbos struktūrą. Aš labai gerai valdau visą auditoriją. Ir ką reikėtų tam daryti mūsų visuomenė, aš dabar kol kas imu mūsų Lietuvos geografinę aprėptį, ką reikėtų daryti, kad mes tikrai puikiai valdytume save, puikiai valdytume savo žodį ir galėtume reikšti viešai savo nuomonę, drąsiai, tvirtai, užtikrintai, profesionaliai, ekspertiškai, bet kokį pozityvų žodį tą įdėkite. Todėl mano mintis tai yra tokia. Pirma, čia yra vienas iš tikslų viso šitoj vizijoje, kurį aš dabar pristatau. Aš įsivaizduoju, kad mes turėtume specialistai, praktikai, specialistai akademinės visuomenės atstovai, mūsų visuomenės aktyvus nariai. Mes turime sukurti tokias puikias, unikalias arba atvirkščiai adaptuotas programas ir metodikas, kad viešo kalbėjimo pradėtume mokyti žmonės nuo, kad ir kaip paradoksaliai skambėtų, nuo darželio. Šiandien man tenka matyti daug žmonių visame pasaulyje. Ir aš stebiuosi, kai mažas vaikas, 5 metukų, 4, jisai kaip deda pokalbę su dėdė Igoriu. Aš galvoju, zuiki, kur tave taip mokė? Praktiškai mes lygiverčiai partneriai su tavim scenui. Tik tu mažius, aš didelis. Todėl, kad ten kažkur tai, dar nepamiršo, kas yra gyvas žodis, ten kažkur supranta, kad žmonėm reikia bendrauti, gyvai bendrauti. Štai ir šiandien mes tarsi sakom, taip, gyvoji kalba, kaip ir vos tampa atgyvina, bet tada aš jūsų klausiu, kurių velnių jūs čia susirinkote. Juk mes galėtume visi anapus sėdėti. Bet ne, šiandien mums reikia girdėti, šiandien mums reikia matyti, šiandien mums reikia jausti. Nes čia, kur mes esame, yra emocijos. Žmonės be emocijų yra ne žmonės. Tai yra kažkokie tai klonai. Todėl, kai tas sistemas išmokymo, mokymosi procesus mes galėsime pritaikyti nuo pat darželio, perinantį bendrojo lavinimo, toliau aukštosios mokyklos, kažkada tai iš tikiu mes prieisime prie to, kad viešo kalbėjimo kompetencija, kaip bendroji kompetencija, taps privaloma. Ir jeigu mes norime to, jeigu mes suprantame, kad yra mums svarbu, mes tikrai tą padarysime. Aš pirmą kartą atsistojau scenoje, kai man buvo 4 metai. Namas, balkonas, taburėtė, nu, tais laikais nelabai pamenu kėdžių, bet taburėtė aš labai gerai atsimenu. Ir aš ant jo stoviu. Mama man davė laikraštį, susirinko kaimynai ir 4 metų aš skaičiau laikraštį. Aš nieko nesupratau, ką skaičiau, bet tą akimirką, kai man paplojo, aš supratau, vau, scena yra gerai. Viešai kalbėti yra fantastika. Tai aš tada kitai žodį sakiau. Ir dabar aš galiu drąsiai sakyti, kad čia yra gera, lengva, paprasta, nesudėtinga. Bet tam reikia tiesiog žinoti, ką reikia daryti, kad jūs taip jaustumėtės. Ir tam aš turiu idėją, kurią dabar jau su jumis ir pasidalinsiu. Kai mes sukuriam sistemą ir žmogus gali iš savęs viešai reikšti mintis, drąsiai reikšti, jis perina tą baimės nepasitenkinimo, nepasitikėjimo savimi Rubikoną, jam reikėtų sudaryti galimybės, kurioje vietoje jisai tai galėtų saureikšti. Kas buvote Londone, kas nebuvote, bet galbūt girdėjote, kas negirdėjote, tai dabar išgirsite. Londone beveik pačiame centre yra kas? Hyde Parkas. Teko girdėti? Ir dideliame Hyde Parke yra labai nedidelis kampukas, kuris vadinamas Speaker Corner. Tai yra kalbėtojų kampas. Taigi mano idėja yra štai tokia.
kad Lietuvos miestuose, rajoninės reikšmės miesteliuose, gyvenvietėse, ten, kur jau yra suformuotos aikštės, su vietos savivaldos organų pagalba mes galėtume su jumis įsteigti, legalizuoti dalį kampuko, privatizuoti viešajam kalbėjimui. Įsivaizduokit, kad keletą pavyzdžių. Mes štai turime Lietuvą ir čia keletą miestų rajono paėmiau, nuotraukos turėjo būti visur, bet, nu, aš gyvilnėtis, tai visas ištrinio Vilnių palikau, atsiprašau kauniečių. Tuose miesteliuose, čia buvo paimtas Lazdijų miestelis, puikiai turi atraktyvę aikštę. Čia buvo parodytas Tauragės, labai gražią aikštę turi. Buvo Rokiškis viršuje, turi savo aikštę. Klaipėda, Taravos Anikės aikštė, Kauno. Jūs apskritai turite fantastišką Rotušės aikštę. Pasiliko Vilniaus nuotrauką, Vilniaus aikštė. Tuose aikštėse mes suformuojame vietą, kur kiekvienas iš mūsų gali ateiti ir atsinešti savo viešo kalbėjimo atributą simbolį. O jis yra štai toks. Man teko Londone vieną kartą sakyti, Speak Your Corner kalba, ir keletą kartų stebėti. Ir vaizdas labai gražus. Aš sakyčiau, beveik lietuviškas. Tik ten yra tokios kopėtėlės, mes sakom, iš istorinių posakių lipam ant bačkos. Tai kai jūs turite galimybę, neprašant leidimo, kad kai susirinka daugiau kaip 10 žmonių, o savivaldai teisina tą vietą, kur jūs galite viešai reikšti mintis, jūs galite atsistoti ir gyvendinti du reikalavimus. Pirmas reikalavimas – jūs turite turėti ką pasakyti. Antras reikalavimas – jūs turite turėti auditoriją. Žinoma, galima ir savo kalbėti, bet paskui pasakysiu šizofrenijos pirmoji atmaina. Tęsėme toliau, ką aš iš viso to matau. Pradėkime, na, o kam viso to reikia? Jauni žmonės, suaugę, jaunimas, jokio skirto amžiaus grupės čia neturi ribų jokių. Lytis neturi reikšmės, bet mes tampame realus vox populi. Liaudės balsas. Vox populi, vox dei. Liaudės balsas, Dievo balsas. Šiandien pažiūrėkime, kas vyksta viešuosiuose ryšiuose, visoje plotmėje, internetinėse erdvėse, materialinės informacijos priemonėse, spaudoje. Šiandien realiai mumis manipuliuoja žinutėmis. Ir dabar įsivaizduokite, kad jūs turite suformuotą grupės nuomonę, kurią norite pasidalinti. Jūs pasirenkate bet kurią iš šitų aikščių, iš šitų vietų Lietuvos teritorijoje. Jūs atsistojate ir viešai skelbėte savo norimą mintį. Jūs galite drąsiai teikti, kad ta nuomonė, kuri bandoma mumi piršti, jinai yra niekinė. Nes de facto mes galime garsiai pasakyti, ką vienu ar kitų klausimų mes galvojame. Ženkime dar toliau. Mes galime greitai organizuoti bet kokį galingą renginį. Ar tai būtų visuomenės klausimais, politiniai klausimai, ekonominės situacinės apžvalgos, jokio skirtumo. Maža to, kad jūs galite lokalioj aplinkoj kalbėti, jūs galite sakyti tai, pasiremdami naujausiamis technologijomis, pradedant nuo nemokamo Skype'o ir baigiant profesionaliaisiais video tiltais. Įsivaizduokite dabar, kažkas pasakė, kad nuo šiol studentai turės mokėti už mokslą visi 100 nuošimčių. Kaunas, Vilnius, Šiauliai, Klaipėda, universitetai sukyla, užima, praktiškai okupuoja kalbėtojų kampus, susijungia į video tiltą ir viešai Lietuvos valdžiai pareiškia savo kažkokią nuomonę. Įsivaizduokite, kaip operatyviai mes galėtume pareikšti vienokią ir kitokią žinią, kas būtų svarbu mums visiems. Viešieji ryšiai, suprasdami irgi naudą, jie galėtų mūsų nuomonės konsoliduoti ir suaktyvinti
tuo pačiu ir skleisti plačiau tai, ką mes norime pasakyti savo rajone, norime pasakyti savo mieste arba valstybės mastu. Ir dar žengiu toliau žingsnį į priekį, kaip aš matau visą šitą viziją. Aš matau, kad mūsų tos vietos aikštėse, miesteliuose, rajonuose, gyvenvietėse, reikalų esant, mes susijungiam į tinklą. Ir tada atsiranda precedentas. Nes tokio analogo neturi nei viena pasaulio šalis, nei vienas pasaulio miestas. Ir jeigu kažkas, tai gali iki šiol praeis daugelį metų eskaluoti žinutę, kad jie sukūrė Skype ar jie yra inovatyviausi pasaulyje, mes sukursime visuomenės gyvo žodžio tinklą. Ir čia mes būsim ko gero mažos, bet labai svarbios demokratijos atmainos lyderiais. Nes mano vizija tokia ir yra viešai kalbanti Lietuva. Kol yra kalba, tol yra gyva tauta. Kol yra bent du žmonės, kalba bus visuomet. Taigi, linkiu jums, tie, kurie esate čia, tie, kurie esate anapus ekrano, kaip galima greičiau, okupuokite savo aikščių vietas, kurkite viešo kalbėjimo kampus, mokykitės viešo kalbėjimo ir žinokite, kad nėra nei duota Dievo, nei neduota. Viešo kalbėjimo yra išmokstama. Todėl gyvenkite, kalbėkite ir džiaukitės vieni kitais. Ačiū.